Gerai, dabar važiuojam toliau prie, mums sakyčiau, beveik gyvybiškai svarbių aktualių, kadangi iš tikrųjų tai tas virsmas, kuris dedasi Baltarusijoje, Rusijoje ir toliau visa mūsų regione yra tikrai mums jau kaip valstybė. Čia jau mes jau nebe kaip stebėtojai turim būti faktiniai dalyviai. Žinai, čia, prie lėktuvo grįžtant, tai kadangi priejo jau pakankamai didelis kiekis informacijos, tai ką mes galim tvirtai pasakyti? Pirmiausia, kad lėktuvas nebuvo priverstas nusileisti jėga. Tai yra ta pradinė mūsų teorija, kad pilotai leidosi Minską todėl, kad jiem pagrasino naikintuvas, pasirodo netinkant tikrovės. Pagrindžių. Aš nėra, kad netikiu man. Ne, tai pirmas dalykas, pas geriausias pagrindimas, tai gali būti oficialių žmonių žodžiai. Tai Lietuvos kriminalinės policijos biuro viršininkas Kiškis paklaustas, kas nusprendė nutupdyti lėktuvą Minską, teigė, kad tai padarė orlaivio pilotas, pasitarė su bendrovės Ryanair vadovybė. Šalia to mes žinom, kad iš krašto apsaugos ministro Anušausko liudijimo, jog tuo metu, kada lėktuvas suko, kada vyko pokalbis tarp Minsko šitų skrydžio operatorių ir lakūnų pilotų, po kurio jis nusprendė pasukti link Minsko, iki naikintuvo buvo 40 km. Tai yra, nors lyg ir jau jisai buvo pakilęs, bet tai tikrai nebuvo grasinama jėga. Ir kadangi... O kiek labai svarbus momentas, kiek buvo likę lėktuvui minučių iki Lietuvos sienos? Nedaug, 3? Nedaug. Buvo visiškai nedaug likę. Ten vieni sako 10, kiti sako dabar 2-3 minutės, bet tai belenkaip tai buvo labai nedaug. Ir tiesa, dar vienas dalykas, ta Vadimo Lukaševičiaus teorija, kad lėktuvas bėgo, o nes jisai skrizo nemažindamas aukščio. Jo. Čia yra toks niuansas, kaip pastebėjo kiti aviacijos stebėtojai, kad tuo pat metu virš Lietuvos džiulis NATO karo lėktuvų aktyvumas yra. Nes pratybos vyksta be sustojimo, Defenderis 21, apie kurį mes jau nelabai net ir šnekam, kadangi tiek pripratom prie tų pratybų, kad tai, kaip savai mes suprantame dalykai. O juk virš mūsų dabar pastovi kabo iš patys įvairiausi orlavai, pradedant šitai žvalgybiniais dronais, atakos sraigtasparniais ir naikintuvais ir ko tik tai nori. Ir sako, kad dabar iš tikrųjų lėktuvai prieina prie Vilniaus oro uosto pakankamai aukštai ir paskui kad staigiai leidžiasi, na, čia vėlgi, sakykime taip, tvarkoja, tai yra galbūt teorija, galbūt jie iš tikrųjų bėgo. Bet faktas tas, kad niekas jiems ginklų ore negrasino. Lygiai taip pat jiems negrasino naikintuvų ar jėgos panaudojimų Minsko skrydžių valdymo centras. Baltarusiai iš karto paskelbė transkripciją pilnai, jinai padėta jų oro navigacijos tinklalapyje, anglišką, kas nori, gali pasiimti. Aš nepatingėjau ją persiskaičiau, tvarkoje, galima sakyti, bačiulis, kai sakoma, nėra oro specialistas ar dar kažkas, tai bet vat, Vidas Kaupelis, kuris iš tikrųjų ekspertas yra civilinės aviacijos, jisai taip pat teikia, kad pirmiausia, įrašas veikiausiai tikras, yra Baltarusiai nesuklastojo ten nieko. Ir aš jį cituoju. Jeigu išklotinė yra pilna, joje nėra jokių grasinimų ir spaudimo, Ryanair pilotai buvo apgauti ir patys priėmė sprendimą nusileisti Minske, nors turėjo ir kitų opcijų. Nebūtinai leisti į Vilnių Minską, bet atsidurti Kaune, Lenkijoje ir kitame oro uoste. Tai juos išdūrė. Tai buvo paprasčiausias, žinai, aš galiausiai, aš skaičiau, kad tą pokalbį, tikrai nėra jokio spaudimo iš Baltarusių pusės. Pilotai prašo patikslinti, iš kur informacija, kaip gauta. Informacija dėl bombos, jo? Jo, informacija dėl bombos. Paskui jie prašo, ar Minskas negali jiems padaryti radio ryšio kanalo su Ryanair vadovybė Vilniuje. Minskas, sakoma, bandom susisiekti, kas penkias minutės nelabai pavyksta.